Penketuką atidaro etatinis jo svečias Laurynas Birutis. Šį kartą ištiesęs ranką savo ginklanešiui Donatui Sabeckiui ir šipulį sudaužęs Nevėžio gynybą. Gali per daug pasigirti ir kovoti dėl tos vietos, o Laurynas Birutis taiso komandos draugo metimą, kraudamas kamuolį iš viršaus. Ketvirtoje vietoje Vytauto kapitono Eigirdo Žukausko šeštadienio ekspresas. Galutinė maršruto stotelė pasiekta be menkiausio pasipriešinimo. Vėjo! Žukauskas, koks jo dėjimas iš viršaus, stojas iš savo vietų dalis Prienų komandos ir galių. Apie tai kalbėjo Žydrūnas Urbanas, jeigu žais dviem ketvirtais numeriais, bet tikro centro prieniškiai iš karto Kupšas bus išimtas iš aikštelės ir pasodintas ant suolą. Trečioje vietoje Artūro Milaknio akcijas į viršų kilstelėjusi bomba, kurios greitis 10 metrų per sekundę. Tokius ankstyvus naujametinius fejerverkus užskaito pats Šarūnas Jasikevičius. Valinskas išsimeta kamuolį. Milaknis jį priėmas, spėja išmesti kamuolį ir metimas yra tikslus. Loja Šarūnas Jasikevičius savo auklėtiniams už puikiai įvykdytą paskutinių 70 sekundės dalių išpuolį 43-25. Na, tokios atakos varžovams labai trenkia per smegenis ir... Savo sugrįžimą į BetSafe LKL batalijas Žalgirio žaidėjas D. Bostas nusprendė atšvesti įspūdingai. Skrydis namų arenoje leidžia amerikiečiui iššokti į antrąją penketuko poziciją. 68, čia D. Bostas, jo dėjimas iš viršaus. Kauno Žalgirio komandos mažylis dar ir pasismagina prieš vietinių sirgalių publiką. Štai epizodo pakartojimas. Vėliausko šiurkšti klaida. Na, tas dėjimas turbūt rodo, jau D. Bostas visiškai pasveiko atsigavo po traumos. Pačioje viršūnėje šią savaitę įsitaisė Lietuvos arenų lankų tvirtumą dažnokai išbandantis Večeslavas Bobrovas, kuriam prisistatymo dovanėlę atgabeno Pasvalio ekipos naujokas Trevonas Jūzas. Pražangos nėra, galima žaisti toliau. Jūzas! Kabina kamuolį Večeslavui Bobrovui. Narimas Kurtinaitis supranta, jog po tokių epizodų dažnai užsiveda labai... Visą sezoną gražiausią epizodą LKL Instagrame.